aiškumas apie savo kūną. Jeigu tas namelis kaip ir visuomenės, sakysim, pagal. Nebijok, aš toks lengvas šią naktį nenupūsk. Ir kai šviesos užges, kai keleiviai išlips, ar senukai sušuksai nubusk, mes į naktį pakelsim vartus. Užsimerk, užsimerk. Aš miegosiu ant tavo peties. Užsimerk, užsimerk. Aš ir tu, mano meilė graži ir ilga. Ir kai upė patvins virš mūsų miesto žvaigždė, tavo delną palies, lyg būrėja sena jos, žodžiai nušvis aukso spalva. Užsimerk, aš miegosiu ant tavo peties. Ir kai mėno palies, kibira žodžių į mano kišenę išties, čia nėra mūsų kaltės. Užsimerk, užsimerk, aš miegosiu ant tavo peties.